ši šventė, Šventos Cecilijos dienos minėjimo vakaronė, vyksta jau 3 metai iš eilės ir labai džiaugiamės, kad yra pilna salė. Tikrai negalvojame, kad tiek daug gali būti daug žiūrovų, svečių, nes dalyvauja ir Žvangutis, dalyvauja iš Kaišiadorių Verpeta, dalyvauja iš Marcinkonių etnografinis ansamblis, dalyvauja folkloro ansamblis Rūta. Tai 4 ansambliai, dėl kurių atvyko tikriausiai rytiškai paklausyti, nes tikrai šiandien laukia ir dainų, daug ir šokių, ir muzikos, taip kad kviečiame visus pasiklausyti. Diena tai yra globėja muzikantų, chorvedžių, harmonikierių, vargonininkų. Kitaip sakant, yra globėja muzikantų, o tikrai Lietuvoje yra labai daug muzikantų, kurie ir groja. Džiaugimės. Tai mylėjai, šis vakaras yra šis ypatingas, nes tai yra ant rotų organizuojama šventė, kur aš ir pradėjau, tai Šventos Cecilijos diena. Tai reiškia, kad yra mūsų visų muzikantų, harmonikierių, chorvedžių, vargonininkų, tie, kurie myli muziką, kurie graina, jų ir poetų, ir rašytojų vana, diena. Tai reiškia, mūsų protėviai, jas išsaugojo mums ir dar atėjančioms kartoms. Nepaprastai daug dainų apie mamą, apie motulą, apie tėvulį yra, ale kaip ir lyg ir kaip ir mažiau, a ne kaip ieško.
vienų pusį. Nu tai kablėja, tai ir lėja, tai statai, statai, tai kokį vėdrų, tai bliūdų, nu o užlopis ir nėra kad, nėra kadų. Nu, šitie paraina vienų rozų dėdas, nu aš jau žiūriu iš tolo, žinoma jau aš ir inširdus, jau žiūriu, kad stogo jau nelopis. Įnėjau, tie man, tai dar aš pasitikau, jau ir neiškentėjau. Sakau, žinai kū, surijai mano jaunystį, dar sugrauši ir mane. Ai, kad tu kur eidamas ir kojų įsisuktam. Šitą pasakiau, kad metė kiekurį nuo galvos im žamį, ai, ai, šitą ir išbėgau. Vaibė dienai, aš paskui tų dieną. Per visus Marcinkonius, ir į Janulius, ir į Kužulius, ir į Kremlių, paskui labai daug tų visokų vietų. Nu niekur nėra, niekas jo ir neradėjau, ainu gaisuosą. Sakau, ar jūs tą neradėjot mano dėdo einansį? Sako, nugi va šituoj taku neseniai nuleid meško šiknų. Nu tai gerai, atainu, kad jisai sėdi eglių. Sakau, nu tai ko tu sakėsi, po ko sėdžiu? Taigi tu sakai, kad aš ir kojų įsisuktam. Vai, sakau, Jonule, taigi aš tik pašposavoju, o jau tu ir juokų nesupranti. Einam namo, jau gražai. Nu jei tep, tai gerai. Nu parajom namo, jau gerai, rytoju jau tų stogų sutvarkysiu. Nu ryto paskėlėm, jau tep gražai, aš jau sakau, patau ir naujos kelnės, o ir visi trinį, nauji marškiniai, visą. Nu ir jau, sakau, bus gerai, pasisukalioj paslėgis, pasisukalioj, jis sako, aha, aš dar turiu reikalų. Ir išai, laukiu, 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 laukiu. Nu ir nepareina, nu kuo aš padarysiu. Sėdžiu, jau tep prie temenys, žūrau, pareina. Nu kuo, jau aš ir neusipuoliau nieko, jau tep gražai, sėdi tų langų. O jis atajango kelių, atsisėdo tiek jau patogiai, atsirėmė į duris ir sėdė. Jau girdu biškį ir užknarkiai, nu tai jau ir užmigo. Nu ir aš kai viskį pamiegojau ir jau pradėjai, kas kai į vasarą pradėjau, tai dar aš einu viskį, nu ir pažiūrėsiu, atsidarau duris, prasidarau duris, kapšovo, sako, ar tu girdėjai, jau auštau jį dar sparaina, tai ko tu? Tai gerai, tai šyšiu tų stogų, ale labai labai noriu kopūstų su mėsiu. Tai sakau, tai kokia sabėda, pečių užkūrau, puodų užkaikiam, kopūstų, mėsos gerų šmodų ir verdų. Nu, jie vis užkopo ir jau girdžiu kalinėjo. Paskui vienu rozu pradėjai, vajajai pulsiu, vajajai pulsiu. Išbėgau, sakau, tai kasgi tau kas darė, kad pica yra, o jis vis tiek pulsiu. Nu, pažiūrėjau, pažiūrėjau, sakau, nu ir pulk, ale gerai tik nustaikyk. Pasisupalioj, pasisupalioj ir užkeliai galvus ir gėlai, sakau, jau tik viršu. Tai dar aš pribėgau, pirmiausia, pažiūrėjau, ar kelnės nesuklaišytos naujo. Ne, paskui ir visur atžiūrėjau, kur reikia, viskas tvarkau. Stalėjau už galvų, pas už kojų ir pasaudėjau. Ale pažiūrėjau, galva neinkys. Tai dar aš tų galvų padarysiau ir vis tiek netek. Vis tiek netek šūrą. Nu kas darys, jau negerai. Nubėgau pas kaimynį, sakau šimulės, draisau skambį pagelbinį. Va už tai, kad nu kažkas tai Jonuliu negerai. O taip, žinau, pagelbinį, paskambinu. Tai lageris, tiek apuliko, jau dar Marcinkonyse, tai iš Varėnaus galėčiau iš Alytaus, nes mus jau dabar sujungė. Nu atskrido to pagelbinį, neša jau mano tų Jonulį, aš paskui sako, nu, negalima atsakyti jiems, atsipligau, nes nu, ką tai negalima, mano Jonulis ir mamus negalima, vis tiek įlindau. Nu ir jau atvežė limoninį, tai deža, tai deža, o aš jį paskui sakau, cirtais paskui geriausiai, cirtas geriausiai daktų, atsigrįžau, to seselį ir sakau, moteriškė, kur tu sakai,
patys geriausi. Nu ir gerai, atvedė jau jį pas daktarų, nu, pradėjau į laidų, jau tam kabinetą už durų ir aš norėjau į telefoną, griežtą svarinu, tokį daktarą, ai, nesakas. Nu ir jau laukiu, kad užkėčiai to prasdaro, daktaras duris ir sako, moteriškė, ar tu eini bažnyčiom? Sakau, bet tarėliai, nu einu ir dar kabainu. Tai va, eik ir poterau. Gerai, kad tavo žiedo galva tuščia be smegenų, be galą jau būt sukrėtimus. Tai vėliau sako, jungtų savo žiedų, nu ir paėdžiau, parsivedėm namo ir dar jau gyvenam gražai, nu ir... Ir jau dar nikti jau piktai nekalbus. Ir jumi visom patarų nekalbės. Reikia šėliamo cėtulį. Vagi, jei jų labai mažėja, jei gali tuoj atsidūrs raudonai. Yeah.